TV3 pristato jubiliejinę 20-ąją išsipildymo akciją ir pernai metų heroją Emiliją. Gimus mergytė tėvai išgirdo, smegenyse cistos. Jos vis didėjo, o galiausiai vienas smegenų pusrutulis tiesiog išnyko. Mergaitė sunkiai valdė rankytę, kojeles, silpo rega. Negavo to tinkamo palaikymo. Vietoj to, kad sakyt, kad jūsų vaikas ten galės išmokti vaikščiot, galės išmokti sėdėti, valgyti, nes jis tikrai nevalgė pati, buvo su vamzdeliu nosyje. Bet padėjote jūs. Taip, išsipildymo akcija apmokėjo didelę dalį reabilitacijos išlaidų ir padėjo įsigyti itin reikalingą neurostimuliatorių. Ir viltis sužibo. Ir ne tik viltis, o tvirtas tikėjimas. Viskas bus gerai. Po išsipildymo akcijos mes galim daryti daug daugiau visko. Emilija ėmė lankyti darželį. Brolis, sesė, tėtis ir mama didžiuojasi savo mažąją didvyrę. O mes didžiuojamės jumis. Ačiū.